Šios dienos laidos svečias, vėlgi, pasakysiu turbūt sakralinę frazę, nereikia jo pristatinėti, visiems puikiai žinomas. Estrados grandas, arenas renkantis atlikėjas, 45 metai ant scenos. O varo tarsi pirmą dieną. Ponios ir ponai, plojimais pasitikime. Edmundas Kučinskas! Sveiki, Edmundas. Sveiki, prašau. O sakyt, ne jūsų publiką. Įsivertinkit. Tiesą sakant, man keista, va, išeini į sceną, nu vis tiek matai taip su skareliam, ką nors, čia taip jauni visiškai. Nejauku? Jauku, kodėl aš pripratęs prie visko. Per tiek metų teko visko matyti, pripratau prie visko. Šiaip, kai manęs klausė, kas tavęs klauso, kas tavo klausytojai, nu, aš taip šiek tiek... Kokia tuodama, sakau, nuo 50 metų. Nuo 50. 50 plus. Bet aišku, yra išskirtinių dalykų visada. Yra žmonių, kur prieina daryti selfie ne močiutei, ne mamai, ne tėčiai, bet nes, ot, man patinka, sako. O kokie, pavyzdžiui, būna keiščiausi pageidavimai iš gerbėjų? Selfis ne čia toks yra, na, įprastas dalykas. O koks keiščiausias galbūt, kuriuo pamėgau, gal, ko jinai iš manęs nori? Arba jis, nežinau. Tai kai praeis kokie 10 metų, aš tada padarysiu mitių, kaip prie manęs pribaudama. Buvo, ar ne? Dabar dar anksti. Jis... Aišku, šiaip aš esu tokio drakoniško grožio, bet ypač kaip, kas keiščiausia, kad prieš kokie 40 metų aš tokio gerą turėjau ševeliūrą, garbanotas buvau. Paprašysiu parodyti tą ševeliūrą į ekraną, štai kaip tik matom ją. Nu, neblogą turėjo ševeliūrą. Ir ūsus tokius prašmatnius. Bet kas keiščiausia, kai nuplikau visiškai, tai pasisekimas iškart 3-4 gubai. Kodėl? Ką žinau, man. Nu, bet tokie ūsai, čia bet koks tolimųjų reisų vairuotojas, kad tu pavydėjai. Čia tie ūsai, tai čia buvo didžiausia mano klaida gyvenime. Man taip atrodė, kad ūsai kažkaip gerai. Tarp kito, pats pirmasis, kuris man paprašė, nelėpė, bet paprašė, Vytenis Pauliukaitis, taip. Režisierius, kuris darė filmą tokį Baltijos vaivorkštį, senai, labai senai, sako, tu kam tau, kuo mažiau plaukų, tuo geriau, nusiskūsus visiškai, plaukus visiškai, paskolinu man savo mėgstinį ir tada filmavom. Ir nu, tai mėgstinį gražinat, o ūsų ir plaukų. Ir nuo to laiko aš jau kažkaip, o jis teisus iš tikrųjų. Bet Edmundai, jau, pavyzdžiui, jūsų na, žmona tuo metu nesakė, kad Edmundai, nu ne, ūsai ne. Ne. Nes aš, pavyzdžiui, visą laiką irgi man kyla visokių fantazijų, va taip pat, pavyzdžiui, užsiauginti, kaip muškietininkui. Ir man iš karto žmona sako, gal tada tu ir eik su savo ūsais. Vienintelis, kaip suprantu, sysas Lietuvoje yra, kuris gali bet ką daryti su savo plaukais. Bet iš tikrųjų, jį baisiai atrodo. Nu, nežinau, dar, kai jisai turėjo tą tokią muškietininko baridelį, dar atrodo, kaip toksai įseima patekęs aramis netyčia per klaidą, bet kai jisai užsiaugina tą... Bet tai dar, nu, dar plus ir vargas yra. Nu, kiekvienas iki vis tiek turi ryte barzdas kutiesi, turi pataikyti, o jeigu rankos dreba, nu, tai ar barzda irgi, tai nu, sunku gyva. Nu, bet čia, žinokit, čia tai, o dabar, čia trumpa, taigi siso, taigi toho, tai ten iki, kaip pelėdos pavydė tokių barzdų. Jam reikia samdytis jau kirpėję savo turėti sisui. Nu, jam, aš nežinau, kodėl mes apie jį kalbam iš viso, bet... Aš visada stengiuosi žaisti tą žaidimą, kur mane pakviečia į laidas. Aš stengiuosi žaisti tą žaidimą. Jeigu ten rimta laida, tai aš vaidinu, kad čia viskas. O čia tą skaičiau. Jeigu tai yra koks nors linksmai kažkas, bandau, nors su jumoru pas mane sudėtinga. Nu, pas mane irgi, tas, visi tą sako. Žinai, čia du tokie dabar susirinko, nu, bet apie sysą bent jau galim pašnekėti. Dar tik tai pasakysiu, kad čia toks keistas dalykas yra, bet galima vaišintis. Čia yra mūsų draugai skonis ir kvapas, tokio afrikietiško, kaip jis čia pažvinu, raipsteklių arbatų mišinys. Tai jeigu pradžius burna, čia ne vynas, dėja.
Dėja, už tai gautume baudelę. Gerai, aš norėčiau jūs pacituoti, Edmundai. Anksčiau žurnalistai nebuvo tokie šlykštus. Dabar niekas su tavim nebendraus, jeigu norėsi kalbėti tik apie savo kūrybą, su tavim kalbės tik tada, jeigu pasakosi apie tai, kaip girtas guliai patvory ir kiek kartų buvai pabėgęs nuo žmonos. Čia, sakėt, prieš 10 metų, ar pagerėjo, ar pablogėjo situacija? Ko gero pablogėjo. Dar pablogėjo? Man atrodo, kad pablogėjo. Ne, aišku, yra visokių žurnalistų, visokių laidų yra, visokių žurnalistų. Bet pagrinde, tai pavyzdžių toli ieškoti nereikia, pažiūrėkit televizijos laidas. Nu, tie patys feisiukai... Bet jūs pasiduodat, nesakykit, pasiduodat. Kai reikia, tai... Ir apie pirmą kartą papasakojat, ir aš irgi susirašęs tų pavyzdžiui buvau... Klausimo apie tai, ar girtas guliojot patvory, bet nu, dabar nebežinau, ar galiu duoti. Ne, yra taip. Nu, aš jau kaip atrodo ir patirtį, turiu didelę patirtį taip. Šitų dalykų. Ir kai skambina, visadagi kai skambina kviečiai laidą, tai iš pradžių kalba, kaip aš vadinu, nu, gal nesakysit. Redaktoriaus pavaduotojas skambina. Sakykit, kaip nori. Pusę valandos klausinėjai, tu kalbi. Nu, ir kai kalbi kartais, nu, vis tiek, nesukontroliuoji savęs ir kažką lepteri. Paskui, kai nuvažiuoji į laidą, ištraukia tą lepterėjimą ir tada jau... Bet, nu, iš tikrųjų, sakau, turiu nors turiu didelę patirtį, vis tiek, nu, nori, nenori. Atvažiuoju filmuoti vieną laidą, pavyzdžiui, ten, kur yra prodiuseris vienas. O prieina to prodiuserio, o kitas redaktorius, kuris kitą laidą. Nu, ir tada ką, ant turniaus pradedi žaisti, tiesiog pajokauji, lepteri ką nors, paskui jie ištraukia. Nu. Bet aš tai dėl to kažkaip neimu galvą. Sakot, belenkakas ant liežuvio. Nu, šiaip tai iš tikrųjų taip. Gerai, man tai, pavyzdžiui, va, kaip tik šiandien filmavimo dieną paskambino viena redaktorė iš laidos ir, svarbiausia, jau pati juokėsi skambinimas. Sako, čia iš Lietuvos ryto televizijos laidos tokios. Ir juokėsi, sako, jūs turbūt į mūsų laidą nenorite ateiti. Sakau, ne, nenoriu, tikrai. Ir kaip gražiai sutarėm, ir liko vieni kitai patenkinti. Gerai, pamirškim ten tuos visus dalykus, čia yra rimta laida. Kalbėkim apie tokį, man gerokai įdomesnį dalyką, negu apie tai, kiek kartų būt pabėgęs nuo žmonos. 45 metai scenoje. Tai žmonės tiek šiaip negyvena, kiek jūs buvot ant scenos. Jūs pamenat savo pirmą kartą scenos? Iš tikrųjų, tai jeigu atvirai, aš toj scenoje esu dar daugiau metų. Žiūrint, nuo kokio atskaitos taško skaityti. Jeigu... Taip. Šiaip tai aš taip juokaudamas kažkur net lepterėjau, kai man buvo kokie 4-5 metai, nu, aš gabus buvau muzikai nuo pat vaikystės, nuo pat vaikystės. Ir darželę eidamas, man tėvas nupirko akordionėlį tokį vaikišką. O name, Palangoj, Maironio gatvėje, kuriuo aš gimiau, augau, ten gyvenau, kaimynai mano buvo tokie, nu, kaip čia pasakyčiau, banditėliai, taip sakyti. Taip, švelniai. Švelniai tariant, jo. Visi paskiau sėdėjo kalėjimuose, už mane gerokai vyresni buvo, tai jie mane su tuo akordionu vasarą, Palanga, kurortas, poilsiautojai, į Maironio gatvę pastatydavo kėdę, grok, o aš mokėjau dvi dainas. Marina, Marina ten buvo ir dar buvo tokia daina, Valentina Tereškova, maukis kelnes, gulki lova. Man tada buvo... Kiek jums buvo? 5. 5. Nes... Aš nelabai supratau, ką turėtų... lovoj reikės daryti. Kodėl ten reikėtų... Ar aš tau dainuoju? Nes ta pirma daina irgi ten nepati tokio, ten šita dėl tokios merginos taip, vyrų taip, daug kankinas, taip, taip, o jis sako, o ne. O, jo. Tai čia jūs nuo tokių pradėjot. Taip, ir poilsiautojai eidavo pro šalį ir mesdavo rubliukus ir ten, nu, paskiau, duodavo, teisybės dėlė reikia pasakyti, kad dalį duodavo ir man. Kiek? Nu, rublį du ten, bet tada už rublį du galėjo ohoho nusipirkti. Tai faktiškai jūs turėjot pirmus tokius savo vadybininkus. Nu, taip, praktiškai taip. Gerai, o tada truputį žiūrint aukščiau, kas nuo to išsivystė, kuris... Aš Palangoj baigiau vaikų muzikos mokyklą, akordeono specialybė, po to įstojau Klaipėdoje aukštesnę muzikos mokyklą, Stasio Šimkaus. Ir po to jau po daugelio metų, jau netgi po buvimo scenoje, aš filharmonijos ansamblėje dirbau Nerijos,
Sugalvojom, kad reikia ryšti tą visą reikalą, nebepatiko ten, kas yra daroma, atsirado naujus grupės, ten hiperbolė pradėjo tada jau kažkaip. Nu, su bendraminčiais matėm, kad jauni vyrai, reikia mokytis. Įstojom tada Klaipėdui, atsidarė estradinės ir džiazo muzikos fakultetų katedrą ir mes ten įstojom mokytis ir aš 4 metus sąžiningai viską, be nieko sąžiningai išlaikiau visus egzaminus ir baigiau 2 specialybės – vokalų ir klavišinių instrumentų. O dabar jau tas pirmas tikrasis koncertas. Pirmas tikrasis, kada mane pakvietė į kopų balsų ansamblį, čia Klaipėdui buvo, ten nežinau, čia žino, kas nežino, duetas buvo Paltinienė ir Ivanauskas. Taip. Ir aš buvau trečias. Ko jūs mus laikote? Aš buvau ką tik grįžęs iš kariuomenės, 21 metai buvo. Ir jie davė didžiulę, jie iš kart važinėjo Vilniaus sporto rūmai, Kauno sporto halė, Palangos vasaros estrada. Tada tai nebuvo tiek grupių, tada buvo ant pirštų suskaičiuojamos grupės. Buvo Filharmonijos 4 ansambliai Nerija, Estradinės melodijos, Vilniaus aidai, Suraučiaus. Ir tokie vat keli skaitydavosi liaudies pavyzdiniai, kopų balsai ir Panevyžyje buvo. Nu tai vat jie davė man sceną ir nu aišku išeini tau. Nu, Vilniaus sporto rūmai, 5000 žmonių. Tu ten dainuoji. O kiek metų tada maždaug? Tai man čia buvo 76 kažkas. Tai 21? Man buvo 21. O, nu tai sporto rūmai. Tai galvelė turėjo susisukti? Susisuko. Kaip pasireiškia susisukimas? Nu, gauni sceną didelę, tau ploja, ganėtinai mane gerai priimdavo. Ir mano iškart porą dainų... Jis turėjote iškart tą savo tokią mega dainą vieną. Jo, Meilės laiptai buvo tokia, tai močiutėm tam žiauriai patikdavo. Nu. Tai ir dabar juk dar ne iš repertuaro, ne iš brokijų. Nu, tai erotinė daina visiems patinka. Tai aišku. Taip. Jo, tai atsirado porą dainų, nu ir ką, nu... Jaunas esi, aš vis vėlai labai protų įgavau. Kada? Nu, bijau, kad po 40 tik tai. O šiaip tik ką? Nu gerai, tarkim, čia gal kiti anksčiau įgavau. Bet tik tai tiek, kad aš viską kompensuodavau, nežinau, aš pats savo kuriu dainas, aš pats kuriu muziką, aš nesu muzikantas iš gatvės, aš kaip bebūtų taip save... Laikau profesionalių muzikantų, net ne dainininko, muzikantų aš save laikau. Tai man būdavo lengviau, aš jeigu ten kažkiek laiko ir praleidi į kairę į dešinę veis, tai po to kompensuoji, dirbi, šiaip aš esu, aš poilsiauju, galiu poilsiauti mėnesį du, bet kai dirbu, tai dirbu. Tada sėdžiu, nu aš jautis esu pagal horoskopą, tai aš tada jau dirbu ir ariu. Ir aš per 2 mėnesius galiu sukaup viską, paskiau galiu vėl ir sėtis 4-5 metus. O mano profesijoje... Gerai, ne? Aš jau mėnesį sakysiu. Ne, nu, tai labai paprasta. Mano profesijoje taip. Kas yra? Žiūrėk, dabar vėlgi laikmetis, ane? Vat, žiūriu, vat, jau yra tikrai dainuojančių, fantastiškai dainuojančių žmonių. Balsai išlavinti, gramatika, viskas tvarku. Bet trūksta vieno supratimo, kad ne balsais, ne techniniais duomenimis imsi, bet tu imi repertuarų. Ta, ką tu dainuoji. Aišku, netrukdo, nemaišo gerai dainuoti. Bet pirmiausia, ką tu dainuoji? Ką tu dainuoji? Kokią dainą, kad išliktų? O ten yra tokių, kurie klykia, cypia, rodo balsą. O kas iš to? O tokias nesąmonės dainuoja su tais išlavintais balsais, kad, nu, kok tu klausyti? Bet ar čia nėra tam tikras, aš dabar girdžiu tokį kartų konfliktą? O pas mus tai vadinuose turinys. O ne. Yra ir mano amžiaus dainininkų, kurie visiškos nesąmonės dainuoja. Tai toli pavyzdžių iškoti nereikia, iš tikrųjų. Bet vėlgi, gali taip postringauti, vėlgi, nu, aš tai, pavyzdžiui, mano yra tok, aš taip samprotauju. Jeigu, tai yra komercija. Kaip tai, viskas dabar yra komercija. Net rimta klasikinė operinė muzika ir tai yra komercija. O čia populiarios dainelės, tai yra, nu, jeigu tu nori iš to pragyventi, o aš iš to noriu pragyventi, tiek metų dirbęs, aš noriu iš to pragyventi, tai tu turi parašyti tokią dainą, kurios klausytų. Nesvarbu. Aš sakau, sakykime taip, jeigu mano repertuaras tas, kurį aš dainuoju, ir jo mažai kas klausytų, tada man reikia imti virvę ir pasikarti.
Nes jeigu tu dainuoji rimtą kažkokią gurmanišką muziką, harmoningą melodiją, išvystytą harmoniją, išvystytą, nu tai pagaliau tu dainuoji, gali vaidinti, kad tu dainuoji savo čia gurmanams arba kažkuriam tai išprususiam ratui. Bet jeigu dainuoji populiarias daineles, kurias reikia klausyti automobilį įvažiuojant, gimtadienį švenčiant, koncertą pagaliau, tai koncertą dar gali leisti savo padainuoti įvairių dainų, nes susirenka 2 valandos vis tiek, tu gali leisti viską. Tai jeigu, jeigu tavo tokių paprastų dainelių, pramoginių paprastų dainelių niekas neklauso, tai tik į rūsį. Tik į rūsį ar į rūsį? Į rūsį. Į rūsį. Jūsų naujausia daina, aš dabar galvoju, bet irgi, aš matau čia tokį papildomą pajamų šaltinį. Raudonam rožėm sninga, jūs tarsi žiūrėjote į priekį, idėja, kad skils socialdemokratų partija. Bet aš kai išgirdau čia dabar, man vėl taip raudonų tikrai, taigi ten tas raudonam rožėm, tai čia reiks pagalvoti tarp kitko. Tai pagalvoti, nepagalvoti, jums paskambins, aš nebejoju, nes tik tai man labai bus įdomu pamatyti, nes bus birželį arba liepa 2 sąskrydžiai. Du. Ir abiejose norės, kad būtų raudonas rožės. Nes Šiukaitės skinsiu raudoną rožę, jau. O čia nauja. Tai eisit su Palucku ar su Kirkiu? Nurausim. Na, ar užsimersit ir su abiem? Tarp kitko, kažkaip matyti, dar mano yra viena tokia, atidarykim duris lygi galo pačiai, laimė atskris aitvarais. Čia valstiečiams. Ne, čia darbo partija. Ai, darbo. Tai aitvaras. Teisingai. Bet čia jau buvo seniau. Ai, jūs jau turit. Čia jau seniau buvo. Bagažiuką turit. Ja. Kažkaip taip pasiseka, vat, vis. Pinigėlę nuraut. Ne, juokas, aišku. Ne, aišku, mes galim čia juokauti. Vis tiek, aš nesu iš tų žmonių, kur aklai viską darau dėl pinigų. Aš turiu kažkokias ir ambicijas, ir įsitikinimus. Bet šiaip, jeigu taip atvirai, tai man yra per tuos, vat, nu, anksčiau tai nebuvo tų partijų, bet per paskutinius kokius 25 metus, va, kai jau mūsų nepriklausomybė atsirado, tai su visais dirbti, ta prasme, koncertuose, su visais. Aš nežinau tokių politikų, su kuriuo nėra buvę tekę bendrauti koncertuose, rinkimo kampanijų metu. Algirdas Paleckis? Ne. A, va. Ne, ne. Pagavau. Su šito tikrai nebendraučiau. Ir labai gerai padarysi. Edmundai, esu buvęs ne viename jūsų koncerte, kartais prisipažinsiu atsitiktinai, būna ir taip, kad matau Kučinską ir žinau, kuo pasirodymas bus išskirtinis. Kučinskas daug bendraus su publika. Čia yra jūsų tarsi vizitinė kortelė. Vat jau ką mėgstat ir mokat, tai su tom poniom pašnekėt. Ne, nu čia yra, kaip čia pasakyti, spektaklio dalis čia yra. Kitaip, nu, jeigu yra, aš žinau, yra va tokių, Lietuvai pas mus yra pavardžių, aš tikrai nesakysiu, gerų dainininkų, kurie turi ir repertuarą gerą. Visiškai nemoka bendrauti su žmonėmis. Tikrai. Visiškai. Jie ateina, sako, laba diena. Jeigu tu dabar, įsivaizduokit, aš dabar atvažiuočiau pas jūs šiandien valandai laiko, ne? Ir aš išdainuoju savo visas dainas, taip kaip pamazgas, išpilu viską, nei žodžio nepralemenės ir viskas. Betgi, kai tu prieš dainą kažką tai lepteri truputį. Aišku, improvizacija šiuo atveju tikrai, taip gali nusiimprovizuoti. Turi būti viskas paruošta. Ašgi netgi turiu žmonių, kurie man specialiai rašo tekstus, vat, ką kalbėti. Aišku, aš paskiau juos pritaikau savo, prie dainos pritaikau. Tai yra visiškai kitas dalykas, jeigu tu paruoši, yra paruošta viskas. Kalba turi būti paruošta, taip ekspromptu kažką lepteri. O, tas, nu, iš karto jaučiasi. O Edmundai, yra buvę, kad, pavyzdžiui, ar gerbėjai, ar dar šis, nu, tikrai užkniso? Aišku, yra. Ir dar ir kaip. Smarkiai? Ką darėt? Iš pradžių nervuojausi. Nežinau, net būdau tiek įsinervuoju, kad galbūt, nu, būtų, apivilčiau benzino degtuką ir uždegčiau. Tai rimtai aš sakau. Jo. Aš tikiuosi, jums patinka šitas mūsų pokalbis, kai visai vyksta, viskas gerai, aš tikiuosi. Gerai. Savikritika yra geras dalykas. Pasižiūrėkime vieną trumpą video, kaip Edmundas Kučinskas elgiasi, kai jau jį sunervuoja. O, Nervuoju, aš nenoriu kalbėti. Man liko iki išėjimo 7 minutės. Duokit susikaupti man. Aha, tai jau amžius trukdo susikaupti, iš karto kaip jaunimas, tik stiktas senas ir yra ir dainuojam.
Eikit. Sakau, nelyskit prie manęs. Atsiprašom. Antras dublis. Tai Edmundai, atsiprašau. Ne, tai aš atsiprašau. Eikit. Iš tikrųjų, tai aš neatsiprašau. Bum! Lietuva greitoji. Ne, nu įsivaizduokit. Aš įsipuikiai įsivaizduoju. Ne septynis liko, trys kokios minutės, ten trys, keturis išėjimas. Eurovizijos konkursas. Aš tada gerą dainą turėjau. Jo, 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 rimtai. Aš Eurovizijos stojau, man atrodo, dabar net du. Antras įk stojau, man atrodė, kad gera daina, bet iš tikrųjų buvo už... O šita tai buvo gerai, kur ta daina išliko paskui, čia buvo lailai angelai, jinai išliko, žiūrėk, aš trumpai, kad taip... Ne, prašau. Jinai ėjo prie manęs kokius vienas iki, antras iki, buvo gera, neik, sakau, man liko, po to, sakau, pakalbėsim, antras iki, trečias iki. Dabar aš jau tik apsirengiau, man liko tris minučius, šešokėjai laukė, ir vėl nai man į kamerą su operatoriais, nu ką aš turėjau sakyti, jai. Nu, šiaip, jeigu gerai, būkim visiškai dabar atviri. Nu, ką galėjo atsakyti? Daug ką galėjo atsakyti. Nu, pasirinko tokį trumpesnį kelią. Aš nebijau pasakyti, iš tiesų aš esu chamas. Nu, nesudaro arba, tokį... Arba cholerikas, cholerikas. Nu, taip sakysim. Aš paskiau gailiuosi. Aš paskiau gailiu, kam aš taip, kam pasakiau. Nu... Bet dabar žiūrėkit, nebesigaili, kad vėl praėjo kažkas laiko. Gerai, aš tikiuosi, viskas gerai, mes viskas galim tęsti pokalbį draugiškai ir panašiai. Tvarkai, koks jausmas po 45 metų imti didžiasias arenas? Vat, kur jūs važiuojat, iš tikrųjų, jūs imat visas didžiasias arenas. Vilnių, Kauną, Klaipėdą, dėl Šiaulių, Šiauliuose buvo? Buvo. Buvo. Šiauliai? Šiauliai, mhm. Šiauliai Vilnius, Klaipėda, Kaunas. Prieš tris metus buvo mano jubilėjinė ir dabar. Va. Nu, koks jausmas? Arenos yra arenos. Iš tikrųjų, jeigu atvirai pasakius, vat, pavyzdžiui, vat tokia salė kamerinė, mano muzika yra žymiai tinkamesnė. Čia tu gali, va, akis, viskas vat matosi, veidas, viskas, mimika, viskas, tu gali čia šnapždėti, tu gali, nebūtinai gerai kirėkti dainuojant, tu gali, jeigu tu turi gerą tekstą, tu gali jį ištransliuoti šnapždėdamas. Yra šimtai dainininkų, kurie neturėdavo kažkokių tai didelių balsų, tiesiog iššnapždėdavo, nu, tu atiduodi... Ir, va, nu, viskas matosi. Man, pavyzdžiui, kai būna užgesina šviesas ir duoda prožektorių, aš visada sakau, būk žmogus, apšviesk man publiką. Nes, nu, visiškai kitas yra dainavimas, kai tu matai žmogaus veidą. Arena tai yra toli. Tai yra jau grandiozinis. Nu, toli. Nėra to tokio ryšio vis tiek. Bet yra kitas dalykas. Nu, arena yra arena. Čia ne, iš tikrųjų, ant pirštų gali suskaičiuoti Lietuvoje atlikėjus. Nu, bet kokia... smagu, kad gali suskaičiuoti. Prieš kokius 10 metų dar nelabai, ar 15 metų nelabai. Dar, nu, dar ar neturėjom tiek arenų, bet sakykime vis tiek. Siemensą imti čia buvo nu, baisu. Matot, kaip yra. Ta Siemensą vėlgi arenai nelygų. Sakykime, jeigu tu net Siemensą tokiam 4-5 tūkstančius, 6 tūkstančius surinki žmonių, tai yra labai gerai. Jau. Čia yra labai gerai. Aš jau nekalbu, kai... surenka visą pilną ten 12-15 tūkstančių. Tai čia, nu, vienas yra pas mus tik tai genijus. Taip, pripažintas ir nepripažintas tuo pačiu metu. Labai taip, įdomus dalykas. Iš tikrųjų, tai čia yra vis tiek, kaip bebūtų taip, kas ką apie jį galvotų, kas ką bemastytų, tai yra, nu, tą reikia sugebėti padaryti. Taip. Ir aš dar galiu pasakyti, kad jis su tom žurnalistėm nesitackintų taip ilgai. Patink. Baigiant muzikinį dalyką, vėlgi, kaip toli nužygiavo galbūt ir ta pati vizualika ir tie patys muzikiniai sprendimai. Pasižiūrėkime dabar trumpą jūsų klipo ištrauką. Berods 97 ir 8 metai. LRT, mylimas transliuotojas, pasižiūrėkime. Čia dar ir jūsų hobis įtrauktas. Jūs dar sugebėjote klipą įtraukti savo hobį. Hey, myli, koks atrodo didelis pasaulis ir kiekviena daug tik po jums mušilumos. Ir matom mūsų abu vietra viržero saulė, o mūdų tarsi švitim saulės spindulios. Ei, myli, toks atrodo didelis pasaulis, ir kiek jame daug tikro jausmo šilumos. Ir vėl mane užlėja lipanga, tokia
norėčiau tą, kad norisi dainuoti. Viską sudėjot. Ir pusnogės merginas, ir vaikai ten kažkodėl blaškosi, ir tinklinį žaidžia, ir netgi ir tas, na, pats turbūt genialiausias visų laikų rimas. Saulė pasaulis. Nu, ne, nu. Iš tikrųjų, labai daug aš smegenų savo nesukdavau, iš tikrųjų. Teisė. Svarbu, ir atvirai pasakius, ir, nu, jeigu tu nori šiais laikais, kad ir tada, bet kada, padaryti normalų klipą, reikia daug investuoti. Čia tiesiog, nu, kad dainą pailiustruoti. Nu, pležas, pramoga, jūra, smėlis, nu, tai ir viskas vienoje vietoje. Nu, aš esu, kažkada Palangoje buvo sustiprinta tinklinio mokykla, tai dar ir žuvelę va padariau. Nu, tenai. Tad aš mačiau, kad ten viskas, nu, ja, viskas viename. Nu. Bet dabar pasižiūrėkim, praėjo 20 metų. Dar kada paprašysiu tą klipą, su kuriuo mes jūs pasitikom, bet man atrodo, jame jau yra kažkiek tokios gan stiprios autoironijos. Pasižiūrėkim pačią pradžią. A, jo. Trys Kučinskai. YouTube eina tik daina, peržiūras. Iš tikrųjų, aš šito klipo esu labai patenkintas. Bet aš taip, girdėjau, aš netgi gerai suprantu, jeigu aš duočiau televizijose kur nors ten, sakysim, labą rytą ten, kur aš nesu kvailas duoti tą klipą kažkur į tokias laidas. Aš duodu į ten sveikinimų koncertą. Oi, čia 21 amžius. Čia yra autoironiškas, linksmas, nuotaikingas, spalvingas klipas, dainos iliustracija. Ir, nu... Jūs neduosite jo įsveikinimo koncertą? Daviau. Tai gerai, nes tai, aš skaitau, kad tai yra žymiai ryškiau ir geriau, negu ten, kur arkliukai ganosi, žolytė, arkliukas žolytė graužė, mamytė suskarytė sėdi. Tai jau aš galvoju, kad šitas klipas yra žymiai įdomesnis. Aš, pavyzdžiui, kai užsiginėsiu savo klipą, savo gimtadienį 50-am, tai nežinau, ar šita, ar Šiškausko nebelinksmas mūsų kaimas. Nu, vat, ir vat nežinau, dabar vat mėtausi. Šiškauskas neturi klipo, nebelinksimus. Jisai klipo nėra. Jisai vienas pats dainuoja va, didžiausioj scenoj. Nu, bet tai vis tiek sukasi ten kažkas. Nu, nu bet kuriuo atveju, sveikinimo koncertai, jis eina tris kartus iš eilės. Ne, tai kas yra, ką aš noriu pasakyti. Svarbiausia, reikia žinoti, kur kokią dainą dainuoti. Kurioje vietoje kiekviena turi turėti. Taip ir klipas lygiai taip pat. Reikia žinoti, kur tu jį gali kišti, kam tu jį gali duoti. Aš MTV jį neduosiu niekada. Edmundai, dabar turbūt į kitą pusę. Jūs 8 metus, čia yra labai įdomus faktas, buvot aktyvioj politikoje. Jūs buvot Klaipėdos miesto tarybos narys, vaikščiot su kostiumu, bet jau nesu to geru kostiumu, su tokiu pilku kostiumu vaikščiot, mačiau kaip video įrašus. Sudiržuotų tokiu. To toks, nežinau, sudiržuotų, nesvarbu. Keičia aš tos kostiumus. Ar patiko jums būti politikoje? Kodėl jūs ten, kodėl ėjot ir kodėl išėjot? Aš vis dėlto, kaip čia pasakyti, nu, nevadinčiau tai aktyviai politikų. Aš taip, mane pakvietė tuo metu dar Valinskui, net sapnuose nesisapnavo apie taip. Jokias, absoliutiškai. Mane viena iš pirmųjų ten tada Lietuvoje pakvietė miesto meras Taraškevičius dalyvauti rinkimuose. Savivaldybių. Aš visada galvojau, kad savivaldybėse, nu vis tiek, nu turi būti ūkininkavimas, o ne politika. Ir iki šiol aš esu tos momentus. Čia savivaldybėse turi būti ūkininkai, kurie tvarkytų miestą, kurie tvarkytų miesto ūkį. Ir man tiesiog įdomu buvo, šiaip aš taip pagalvojau, kodėl aš esu iš tų žmonių, kur aš taip noriu, kad geriau pats tampyti virveles, negu kad mane tampo. Logiška. Bet kokiu atveju. Ir, nu, kažkaip pradžioj įsinėriau, pirmie, antri metai, bet ten reikia dirbti. O jis nelabai mėgsta dirbti. Jūs norit 2 mėnesius padirbėti ir po to 4 metus
Nu, panašiai. Ten reikia dirbti, ten reikia dalyvauti, ruošti sprendimo projektus, bendrauti su rinkėjais. Ten reikia dirbti. O mano koncertinė veikla. Metai du tvarkoju, pirmą kadenciją aš pabuvau, jau matau, kad, nu, ne man. Ne man, čia yra ne mano, visiškai, absoliutiškai. Ir aš pamačiau, kas svarbiausia, patį pagrindinį dalyką, kad tai nėra miesto ūkio reikalų tvarkymą, tai yra politika. Tu jau turi tą linkme daryti karjerą. Aš kategoriškai. Ir po to jau iš karto į Seimą rinkimą jau Balinskas, aišku, aš noriu klasi, jau turėjo kviesti. Ne, aš kategoriškai atsisakiau, kategoriškai. Net jokių minčių nebuvo. Ir viskas? Nes aš jau turėjau supratimą, žinojau, ką reiškia. Nu, antrą kadenciją dar paprašė būti manęs savivaldybės rinkimuose. Vėl mane reitingavo ten viršų. Bet iš karto, kaip čia pasakyti, pats tas aš pajaučiau iš karto. Kai tik tai Seime atsirado Tautos ir prisikėlimo partija, pradžioj dar nieko, po to, va, taip, ryte, kai būdavo, ateinu į tarybos posėdį Klaipėdą, anksčiau tai būdavo, o, su pagarba ranką paduoda visi, a, po to jau taip, jau, taip, po truputėlį, nu, ir aš matau, kad, nu, ne mano, visiškai ne mano. Ir viskas, padėjot kryžių. Padėjau kryžių, visiškai. O aš negalvojau, kad tai buvo klaida. Aš iš pradžių ir dirbau sąžiningai ten. Pirmą kadenciją aš dirbau, netgi buvau socialinių reikalų komitetų pirmininku. O antrą kadenciją ką darėt? Antrą kadenciją aš jau stengiausi tai būti pavaduotojai, į šonus nait, nors daugumoje mes buvom iš tikrųjų. Bet vėlgi, politika yra toks, o ten buvo, aš galvoju, kad čia bus ūkio kažkaip, o iš tikrųjų tai yra politika toks dalykas. Frakcija sėdi savo frakcijos posėdžiuose 10, 12, 15 žmonių. Nu, aš bandydavau kažką sakyti, taip, ne, ką tu čia, jokių, vis tiek, tu turi pritarti kolektyviniai frakcijos nuomonėj, vis tiek, tu ten nepašokinėsi. Dar pasakykit man, papasakokit dar vieną istoriją, kaip jums kunigas sulaužė žandikulį. Tai iš tikrųjų, tai čia... Matot, kaip aš pokalbį gerai, iš kada tai pakreipiau. Iš tikrųjų, tai politika, iš tikrųjų, aš ir nemėgstu kalbėti, iš tikrųjų... Tai ir palikim. Randikalis yra toks, kad čia juoko yra kaip ir yra, bet man tai asmeniškai kaip ir nedaug. Tai, taip, nu, aš dalyvauju operoje Klaipėdos muzikiniame teatre, Paryžiaus katedra. Vaidinu ten Kvazimodą. Ir jo, nereik nevaidinti, ne? Ne Romeo, ne Don Juaną, Kvazimodą. Gerai pataikė man. Pataikė, tai jau tikrai atrinkinėjau. Nu ir tiesiog aš... pasisunkinau savo vaidmenį, yra toks bokštas ir aš nuo to boksto gale, pačio spektaklio gale, nušoku, o kunigas tuo metu nuduria Esmeraldą ir pats užsiduria. O butaforijos nebuvo, jis yra, rankoje turi tokį švininį kryžį, su kuriuo nusiduria. Ir aš taip ne vietoj šokau, jisai kaip užsimojo, taip man tiesiai va čia į žandikaulį. Ai, man jau dabar nesuskaudu. Nu, skanu buvo, jo, iš tikrųjų. Tik kraujai patryško, dar vienarį reiks sudainuoti, ant Esmeraldos suknelės baltos kraujas. Bet jis galvoja, kad čia koks fantastiškas sprendimas. Jo, aš taip, meilė, kas ta meilė. Nu, ir paskiau vargau, man kiti siūlė dėti tas tokias metalinės kažkokias, man kiti patarė net, aš važiuodavo Kaune pas profesorių. Man jisai be nieko, po truputėlį, taip suveržė, bet pasakmes jaučiu. Ir pabaigai, jūs save vadinat... Svarbu, kad dainuot netrukdo. Nepanašu, kad trukdytų, iš tikrųjų. Jūs save vadinat nepataisomų pesimistų, esat sakęs, Stasi. Tai tada aš jūsų kaip nepataisomo pesimisto klausiu. Kas toliau? O jau supraskit, interpretuokit mano klausimą, kaip tik norit. Aš čia dabar radau tokį tekstą dainai, kuris vadinasi Galiojimo laikas. Man labai patiko tas tekstas toks. Nors baigėsi ta mano galiojimo laikas, bet naktis bemiegės aplanko, o mintys niekingos naudos vis dar vaikos, kas sukaupta joms nepakanka. Ir parašiau tokią dainą. Ir va, arenose tą dainą dainuoju, su gyva muzika, viskai, ir prieš tą dainą va, šitaip sakau, galiojimo, visi hi hi ka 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 ka. Nu ką aš sakau, nevelnio, dar galiojimo laikas nesibaigė.
Dar aš galvoju truputėlį, kol dar močiučių vat, ateis, ir nepamirškit pasakyti, kad buvo Edmundukas atėjęs su tą Andriumi kalbėjo, kad man močiutė eik į koncertus. Vat. Čia žinokit, nereikės nieko sakyti, mūsų prodiuserio močiutė, kai sužinojo, kad šiandien čia yra Edmundas, kaip jums pavyko jį prisikviesti? Elitinė laida. Absoliučiai taip, ir elitinis pašnekovas. Ponios ir ponai, Edmundas Kučinskas šį vakarą pas mus. Edmundai, labai ačiū už šį vakarą, mūsų suvenyras, simboliškai, podelis. Edmundas Kučinskas, ačiū.